Labas vakaras, Top Sport A lyga jūsų dėmesio ir šiandien Telšiuose startuoja 23-asis turas Telšių Džiugas prieš Kauno rajono Hegelman. Telšiuose vyks šios rungtynės, gražų įvartį pelnė, bet nepadėjo Džiugui pasiekti bent jau taško, dabar Nordanusas klaidino varžovo ir buvo klausimų, kokia bus jo forma, kokia jo yra ta situacija su traumomis, čia smūgis į vartus. Iki galo dar nepavyko apsiginti Džiugui. Matas Vareika, čia tok. Padidina rotacijos galimybės. Džiugo ataka, Kuliničiaus smūgis. Vieną vidutiniškai įvartį per rungtynės pelno Andriaus Lipskio ekipą, kuri dabar turėjo šansą. Tomas Šedras įveikia varžovo, Dombrauski čia šansas Tuikui. Aišku, vėliau Puškarovas buvo pakeliavęs po Islandiją, Slovakiją, Bulgariją. Čia Hegelman komanda galiausiai muša 54 minutę. Maiklas Tuikas keliauja į komandos draugų glėbį ir Hegelman savo progą atrado. Andrius Kerla yra minėjęs, kad visada tiki, jo komanda net ir prastose rungtynėse savo šansą atras. Ir iš to paties Hegelman klubo čia geltona kortelė arba Lipskiu arba kažkam ten ant suolo. Ne vienerės rungtynės taip pat, kuomet sublizgėjo Nino bandymas. Jo smūgis ir Miroslavas Puškarovas. Pirmieji jo pasirodymai dažniau būdavo paženklinti raudonomis kortelėmis. Šiame sezone Bošnekas raudonų kortelių neturi, dabar Hegelman kontratakuoja, pasileidžia į priekį, Ribeiro yra ten, vartose nieko nėra, Matas Vareika trypčioje ir Hegelman muša įvartį. 94 minutę. Džiugauja visa Hegelman komanda, Smilis Kaušinis, sveikina jį komandos draugai, šypsenos čia, rezultatas tampa 2-0 ir tai buvo, na, ta vinis. Kamuolys tiesiog palengva. Rieda ir rieda į vartus ir yra skelbiama rungtynių pabaiga. Galima pasveikinti Esmilis Kaušinis. Jo įvartis debiutinis Top Sport A lygoje yra, bet ne jo įvartis yra svarbiausias, vis tik Maiklo Tuiko momentas 54 minutė.